pati CrossFit'o esmė yra paprastas bendras fizinis lavinimas. Čia yra bendro fizinio lavinimo sistema, ta prasme, kuri buvo pagrindę sukurta amerikiečių dar 80-ais metais Grego Glasmano, kuris ją parodė visam pasauliui, nu, ta prasme, iš pradžių tik tai amerikiečiams, iš ko buvo jau pasisemta žinių, visos tos informacijos ir susidomėjo labai kariškiai, policijos pareigūnai, visa kita, ta prasme, visos panašios sistemos. 95 metais jis jau buvo pasamdytas, kad treniruotų policijos pareigūnus ir tais pačiais metais jis jau atidarė pirmą CrossFit'o salę štatuose, Kalifornijoje. 2001 metais atsirado website'as CrossFit'o. Ir vat nuo to laiko prasidėjo visą tą CrossFit'o, galima sakyti, manija, nes buvo kiekvieną dieną publikuojami puslapiai su treniruočių vaizdu, pačios treniruotės, patys kompleksai ir žmonės tai matydami, kartuodami, patys mesdavo pastovi savo duomenį, savo rezultatų, savo laikų ir tai gaunasi vos ne kiekvieną dieną varžybus tarp tūkstančių žmonių, tūkstančių entuziastų. Ir vat tas dalykas pagrindė ir užkabliavo tos žmonės. 2005 metais štatuose buvo 18 sporto klubo. 2009 metais buvo jau 18 tūkstančių. Tai kas realiai yra dabar 2013 per visą pasaulį, tai čia jau yra sunku paskaičiuoti ir sunku pasakyti, nes tai plyksta praktiškai kaip kažkokia manija, nes visas pasaulis dabar bando tai atkartuoti, visas pasaulis bando judėti. Internetas yra visur, žmonės yra apjungti, informacijos jau yra krūva ir pilna ir visi tom bando keistis tą informaciją ir bando vieni kitus parodyti. Pats CrossFit'as, jis yra tokia jo esmė, kad žmogaus universalumas, žmogus turi būti universalus. Jeigu mes paimsim kažkokį paprastą bodybuildingą, bodybuildingo tikslas yra, nu, sakykime, kūno išvaizdą, proporcijos parodyti save. CrossFit'o pagrindinė esmė yra kūno savybės, tai, kad tavo kūnas sugeba. Tai va čia yra praktiškai visai skirtingi dalykai. Ar tu nori būti ir gražus, kaip tai prasme CrossFit'o sportininkai, ir gražus, ir stiprus, ir ištvermingas, ir greitas, ar tu paprasčiausiai nori atrodyti kaip bodybuildingą kažkaip išskirtinai ir tie dydžiai visą kitą taip stebint žmonės, galima sakyti taip. Tai vat šiom yra pagrindinis skirtumas, nes CrossFit'o esmė yra bendras fizinis lavinimas. Yra paimta paprasčiausia bendro fizinio lavinimo sistema, tiesiog jinai yra ištobulinta, išsukta tokiais kampais, tokia padaryta jos esmė, kad žmogus galėtų tobulėti visapusiškai. Nes jeigu tu esi sunkiai atletis, tu esi stiprus. Jeigu tu esi ten jėgos trikovės atletas, irgi tu esi stiprus. Tu esi bodybuilderis, tu esi ten ir stiprus, ir didelis. Bet jeigu tu užsiminėjai CrossFit'u, tu gali būti ir greitas, ir stiprus, ir ištvermingas. Bet aišku, ne ant tiek. Nes pavyzdžiui, paim paprastą dalyką, jeigu tu darėjai pritupimą su 200 kg, po pusės metų užsiimimų CrossFit'u, tu tupsi mažiau negu 200, bet bendra tavo fizinė forma bus daug geresnė, nes tu galėsi atlikti daug kitokių, ta prasme, veiksmų. Tai va tas dalykas žmonės kablioja ir tas dalykas žmonėms patinka, nes žmonės dabar jau suprato, kad esmė yra visai kitur. Visi nori būti praktiški, tai, kas galima padaudoti kiekvieną dieną, ta prasme, kasdienybei. Manijos Lietuvoje kaip kažkokios, kaip esmės manijos dar tikrai nėra, bet kadangi visi mes turim internetą, visi mes matom, kas darosi, ir tas dalykas ateina palaipsniui. Pavyzdžiui, kai kurios jau sporto salės, ta prasme, jos jau rengia bent jau atskirus kampelius, ta prasme, superka panašią įrangą, kurie atitiktų tos reikalavimus, ko tau reikia CrossFit'ui. Ta prasme, kad žmonės jau galėtų tai kažkaip tai įleisti mūsų tą visą sporto visą tą sritį. Šiaip Lietuvoje mes neturim dar kol kas, man atrodo, bent jau, kiek aš žinau, ne vienos tikros, ta prasme, CrossFit'o salės, kur būtų vien tik užsiėmimo CrossFit'u. Pavyzdžiui, kas sieja su Lenkais, leičia Lenkus, tai Lenkai jau yra daug labiau pažengę už mus ir kiek aš žinau, netgi Lenkai šiais metais turi sportininką CrossFit'o varžybose pasaulio čempionate, kaip jie patys vadina jį juoduoju savo arkliuku. Lietuvių sportininkų kol kas nėra. Iš tiesų sportininkai šneka, kažkas nori, kažkas apie tai masto, sako, nu reik bandyti, reik žiūrėti, galbūt bent jau į Europos atranką gal būtų patek, nes su amerikiečiais varžytis jau štatuose pačiam ten, tai būtų praktiškai labai sudėtinga. Nes, nu, iš tiesų kaip sudėtinga, paprastas dalykas, jeigu paimsim kažkokį sportininką, ten, nežinau, gal lietuvį, kuris jau užsiminėjo keletą metų to CrossFit'u, tai ir paimti amerikiečius, tai
Mūsų nuo jų skiria kažkur tūkstantis treniruočių, va tai ir viskas.